geros rungtynės buvo, manau, tas rezultatas kažkaip tai neatspindi mūsų pastangų. Nu, aš taip žiūrėdavau iš šono ir liktai mes viską teisingai darom ir gynybo judam, na, aišku, ten su klaidelėm, bet nu, su netokiam ryškiom. Polime liktai įsimeta metimus, bet nu, ne mūsų diena buvo šiandien, nes tikrai pataikymas, blogas buvo pataikymas, o rytas tikrai sužaidė solidžias rungtynės, mes su jais galim kovoti, jeigu jie taip blogiau pataiko, tą dieną mes geriau. Bet šiandien kaip ir buvo atvirkščiai, jie buvo susikoncentravę visas rungtynės. Pirmą kelinį per daug pralašėm ir jie nusinešė tą persvarą. Iki rungtynių galo pabiškį kiekvieną kelinį po truputį didino skirtumą. Gerai jie užbaigdavo situacijas, bet vėlgi N situacijų, nežinau, ten antroji pusė, kur jau mes apsiginam, viskas tik belieka kamuolį pasim, arba jie pasima reboundą, arba ten kažkur lygus dviem sekundėm, trim įmeta metimą. Tai, nu, jiems sakau, šiandien tikrai gera diena buvo ir jie buvo susikoncentravę, jau rodo formą, matyt, smūgis kartais eina į naudą, nes, kaip sako, praeitą kartą nebuvo atvažiavę, tai aš irgi sakau, o kur važiavo, jeigu tu važiavai į Alicantę, tai ne čia atvažiavai, čia Alytus. Tai aišku, čia taip tik tai tarp kitko. Nu, šiaip, tai ką, norėčiau padėkoti savo žaidėjom, tikrai ten ir su savo trūkumais, ir su kažko tai neišpildymu kartais, bet mačiau norą visą laiką, mačiau pozityvumą iš jų, ėjom į priekį patruputį kaip komanda. Aišku, atskirai ten Lukauskui norėčiau pagarbą didelę, nes, sakau, nežinočiau kartais momentais, kaip žais be jo, nes buvo nepakeičiamas, už tai žaidė daug. Jau nesinori kartais laikyti, bet reikalauja situacija, kaip ir šiandien dalyvaus, kaip žaidžia keturiais dideliais ir nėra kam dengti žmogaus. Turi būti aikštelė, taip ir visą sezoną mums nebūdavo kažkokiu tai praeinamu tokiu rungtynį, kur mes ateinam ir būnam favoritai. Nei vienu, tai per visas rungtynės laikėm stengiamės laikytis koncentracijos, kovoti, žaisti ir sakau, žaidėjom pagarbą, kad gal jie ten ir buvo su savo minusais, bet bent jau stengiasi ir manau tapam geresnę komandą negu pradžioje sezono. Aišku, žaidėjai, kurie ten buvo neįvertinti, Zigmantavičius, Furmanavičius, jie puikiai rodo, kad jie gali žaisti. Aš ten nekalbu apie veteranus, aš nežinau, kaip ten jų karjerą pakryvs, bet čia atskiras klausimas, bet aš kalbu apie žaidėjus, kurie buvo neįvertinti. Nu, aš šiaip, ką pasakyti apie rezultatą, nežinau, ne man vertinti, bet manau, mes klaidą darydavo, nes mūsų neįvertino, manau, šį sezoną. Nes mes jau pirmą ženklą davėme rungtynėse su Žalgiriu, bet to ženklo niekas nepamatė arba nenorėjo pamatyti. Mums tai tik naudą būdavo, mūsų tai motyvuodavo, stumdavo į priekį, nes mums gerai, jeigu mūsų nevertina, viena komanda prieš mus pralaimi kitą. Bet žiūriu, vis tiek nedavė, tas pats ir tęsėsi iki sezono galo. Ir manau, galėjom ir savo likimą pakreipti, buvom savo likimo, kaip kalviai, mūsų rankose visas buvo, bet rungtynės su Neptūnu mus vienu tašku namuose pralaimėjom, kaip ir apsprendė mums tą aštuntą vietą. Bet aš ten, nu, kaip sakiau, skirtumą aš nematau, septintą, aštuntą, nu, ką tu už tai gauni? Plėjofose tik tai, geros vietos yra, kurios kovoja dėl medalių. O ten kitos visos, čia tik tai, čia ta tokia beletristika, nes galima šnekėti, kiek kas įdėjo, kiek kas investavo į komandą. Kas investavo daug ir užėmė aštuntą vietą, rezultatas jiems geras ar blogas. Kas mažai užėmė tą septintą ar aštuntą geras ar blogas, čia matyt, finansinis klausimas maždaug. Tai tiek. Kažką Frajus galėjo pakeisti, jeigu būtų jis žaidęs? Manau šiandien, kad ne, nes šiandien netgi nu, mums to polimo kaip ir užteko, mes situacijas turėjom, mes neįmetėm paprasčiausiai savo metimų. Aš nežinau, ar Frajus, gal jis būtų įmetęs, aš nemanau, kad jis būtų įmetęs 30 taškų ir mes turėtų sužaistumėm
90-90. Jis savo įmestų, bet gynyboje gal būtumėm nukentėję, nors vėlgi praleidom daug taškų ir praleidom daug paskutiniam sekundėm ar po atkovotų kamuolių. Čia toks kaip užburtas ratas, bet šiam komanda žymiai labiau patiko negu praeitas rungtynės. Dvi minutės, kur buvo antro galio kėlinio praeitų rungtynių. 18 buvo idealiai, dvi minutės mums sugriojo visą gyvenimą ir nu, šiandien matėsi, stengiamės, bet ne mūsų galimybės, kaip ir mes negalimgi ryto aplaušinėti kas antras rungtynės, nu, tikriausiai pas juos ir galimybių daugiau ir žaidėjai, nu, turiu visi keturis žaidėjus iš dabartinės Lietuvos rinktinės, turiu MVP, turiu biudžetą, nu, viską turiu, kaip ir aš nesakau, kad mes negalim, mes vieną kartą tai įrodėm, bet ilgoje serijoje reikėtų solidesnės komandos šiek tiek Dzūkijoje. Žvelgiant į pačius play-offus, kam galbūt prognozuojat titulą šiemet? Aš nežinau, aš manau, Rytas tai stiprus pretendentas žaisti finale, kaip ir Lietkabelis irgi. Ar Žalgiris, nu, aš kaip kaunėtis statyčiau Žalgirį, bet aš nežinau, kaip pasakyti, Lietkabelis ir Rytas, jie yra ir žaidėjų, ir trenerių komanda, jau, nes jie žaidžia visą sezoną, Žalgiris kol kas tik tai žaidėjų, nes žaidėjai stovėjo treneriam už nugaros ir matyt, rodė į juos, kad čia tas blogai, anas blogai, nu dabar jau laikas jam patiem matyti. Patiem jau ateiti ir duoti tą žaidimą, nes jie yra Eurolygo žaidėjai, jos ėmė žaist visus Eurolygoje, manau, ir Lietuvoje, jeigu nelaimėti pirmos vietos, tai aš nežinau, čia rezultatas būtų tragiškas, ar šitas sudėtis, kuri dabar yra, jie paprasčiausiai turi laimėti. Aš jam nematau konkurentų, bet Kazui, kaip jis yra žaidėjų įkaitas, jis jau nesirinko, jis atėjo į komandą, atėjo nesenai ir sakau, žaidėjom užteks slėptis už trenerio nugaros, nes kaip yra, turėtų susirinkti sirgaliai dar kartą, nepatingėti, ištemti, kas ten ko nenori, aš nežinau, ar negali, nes jie Eurolygos komandoj paimti, aš nežinau, kaip tas žaidėjas negali, jeigu Eurolygoje žaidžia kažko tai, Lietuvoj turiu menį, ištemti sirgaliai dar kartą, jeigu nedaina ateityje ir, nes bus vėlų. Nu, seriją užsidarėm, ką ir privalėjom turbūt padaryti ir norėtųsi daugiau šiandien apie Dzūkiją atiduoti pagarbą, nes tikrai turėjo stabilų sezoną, išvengė tų kažkokių ir nesusipratimų ir tų kalnelių tų vadinamų, visą laik žaidė solidžiai, visą laik žaidė tvarkingai, labai gerai organizuotai ir manau, jie gali didžiuoti šito sezonu. Ketvirtfinalėje labai gerai buvo mūsų išstudijavę ir privertė mūsų įjungti visas apsukas, kad juos įveikt. Galbūt jau paskutinėse rungtynėse jiems pritrūko to kvapo, bet šiaip tikrai solidžiai parengta buvo komanda ir pagarba visai organizacijai, treneriams ir žaidėjams. O kas liečia mus, tai nu, šiandien pasimėgavom krepšinių, nes 26 perdaimai rezultatyvus dalinomės kamuoliu, visi buvo įtraukti ir smagu būti to dalimi. Ir atrodo, pat, nuo pat to starto be jokų griebė tą jauti už ragų, kad nebūtų bairių. Nu, visą laiką gyveni ir mokaisi, tą pamoką išmokom iš praeito antradienio. Nenorėjom dasileisti jų į tą taškas į tašką, kur ten kiekvienas metimas gali būti svarbus ir kur jie tą pajaučia galimybę mus nukauti, tai nenorėjom iki to prisileisti ir žaidėjai šiandien pakankamai solidžiai visų rungtynių metu tą įrodinėjo, kas yra stipresni. Ivanas buvo, tarsi parodė, kodėl jis tapo reguliario sezono MVP. Ivanas šiandien padarė sezono rekordą su 4 rezultatyviais perdaimais, tai aš jam esu skolingas vakarienę, nes taip mes buvom sutarę, kai tu padarysi 4 asistus, pasikviesiu. Būtent vyksta serija Šiauliuose dabar.
pasižiūrit, pasakat, kaip tam? Na, tai aišku, dabar sėsim autobusą, pasižiūrėsim, turbūt spėsim bent jau antrą dalį, bet dabar reikia persigrupuot, palsėti ir sąžingai ruoštis artėjančioms kovoms, nes dabar viskas bus dar ir dar įdomiau. Pačiam labiau norėtųsi su Šiauliais ar su Jonava? Pačiam norėtųsi pasiruošti kiek įmanoma teisingiau ir turėti svarbiausia visus žaidėjus, o kaip tenai baigsis, tai mes to kontroliuoti negalim ir aišku, turim būti pasiruošę tiek vienai, tiek kitai komandai ir kas vyko reguliaraus sezono metu, tiek su Jonava, tiek su Šiauliais, netenka jokios reikšmės ir tą įrodė Dzūkija.